Turime štai tokią detalę. Čia yra imitacija kupolo detalių komplekto surinkimas. Pagaminam tokias 3 detalės, tarp kurių yra 2 siūlės. Sutvirtinam visą tai tokiu būdu, kad visą tai tiesiog laikytųsi ir nesubirėtų. O čianais turime 2 stendus. Čia bus teisingas putų pūtimas, o čia bus neteisingas putų pūtimas. Parodysim, kuo tai skiriasi ir kodėl tai yra svarbu. Dabar tarp kiekvienos detalės yra naudojama štai tokie perskirimo elementai. Perskirtukais vadinam, distanceriais galima, nėra skirtumo. Esmė yra tokia, kad turi išlikti vienodi tarpeliai. Reiškia, dabar parodysiu, kaip reikėtų pūsti putų polistirolo klijus. Tai yra putų polistirolo klijai, ne montažinės putos. Tai yra labai svarbu. Naudojam tokį šiaudelį, jis yra plonesnis ir dažnai tiesiog lengviau telpa, kai nepatogu būna dirbant aukštyje, tai šiaudelį dažnai naudojam. Reikėtų naudoti vandens purkštuvą, va tokį, nėra didelio skirtumo. Svarbiausia, kad būtų drėgna, nes jeigu bus saulėta, parodysiu iš kitos pusės, čia vat yra išlenkta lauko pusė. Jeigu yra saulėta ir klijai tiesiogiai gauna saulės spindulių ir labai karšta sausa, jie plečiasi neteisingai. Kad poliuretaniniai klijai stingtų normaliai, jiems reikia drėgmės. Jie reaguoja su deguonim ir vandeniu. Taigi dabar imam putų polistirolo klijus, prieš naudojant būtinai papurtyti reikia. Ir pats principas yra kišam ir per centrą darom štai tokią juostelę. Viskas. Daugiau pūsti nereikėtų, nes paskui išsiplės visas tas dalykas ir išbėgs, iškris iš siūlės. Mes padarykim dabar taip, kaip norėtų didžioji dalis žmonių. Užpildykim visą siūlę iki galo ir pasižiūrėkim, kas nutiks, kodėl tai nėra gerai. Iškart visą siūlę užpildyti. Štai, atrodo viskas kaip ir gerai, sandaru, bet palaukim, tegul klijai padaro savo darbą. Dabar parodysiu, kaip reikėtų pūsti tarp pačių detalių. Kišam pistoletą ir pučiam klijus. Pučiam tokią pačią juostelę. Štai čia kita siūlė. Štai, ir dabar reikia laukti. Kaip minėjau, naudoti vandens purkštuvą reikėtų, jeigu karšta. Dabar užpūtėm klijų ir mes turėtumėm papurkšti į siūlės. Gerai būtų iš abiejų pusių, gerai būtų ir iš lauko, ir iš vidaus. Va taip imam ir purškiam. Dabar nepurkšiu, todėl kad šitam sandėly pas mus pakankamai drėgna. Taip, tai dabar palauksim, kol sustings šitie klijai. Galim pasižiūrėti, kas vyksta su mūsų pertekliniu polistirolo klijų pūtimu. Matot, kiek daug jau išlindo. Tai yra ir nuostolis pačių klijų išeigai. Štai, pažiūrėkit, šitą padarėm juostelę ne tokią didelę, bet dabar jinai plečiasi ir sureagavusi su vandeniu jinai sustings. Štai net iškrito, matėsi. Ir būna taip, kad netgi skylės pasidaro, kai plečiasi dujos, išstumia visus klijus į lauką ir viduj nei sandarumo, nei tvirtumo nebus šitoje vietoje. Todėl viso pūsti ir negalima. Kai sustings, pratęsim, parodysim, kaip reikia daryti. Matome dabar, kad apačioj jau yra sustingę. Galim paliesti, pamaigyti. Štai tokia dalis, dar šiek tiek to lipnumo yra galbūt, bet principe matosi, kiek daug ištekėjo putų ir dėl to nėra gerai. Kaip sakiau, būna kartais viduje tada atsiranda skylės, kiaurymės ir sandarumo nėra ir tvirtumo tame nėra.
Dabar čia viskas priklauso dar ir nuo pačio gamintojo, nuo tos cheminės sudėties. Tai va, tai dabar galim paimti pistoletą ir užpūsti likutį. Pučiam šitoj vietoje jau tikrai išlys klijai. Ir iš kitos pusės. Štai taip yra užpildoma teisingai visa siūlė. Dabar šitas išsiplės ir šiek tiek išsipūs į lauką. Tas, kas išsipūs, mes nupjausim, bet tai neturėtų būti daugiau negu va čionai. Taip, tai dabar tęsime mūsų siūlių pūtimą mūsų makete. Irgi darom, galima pūsti ne iki galo, kadangi putos plečiasi ir tas, kas išsiplės, jisai užpildys normaliai tą siūlę. Štai taip yra užpučiama antrų kartų. Būna kartais, sakau, ir 2 kartų nepakanka. Reikia laukti, kol šitas sustinks ir tada dar dapūsti. Vat pavyzdžiui, šitokioj vietoj vat gali ir neišsipūsti. Tai tada tiesiog dar šiek tiek pistoleto praeiti ir gausis užpildyta siūlė 100%. Naudojam štai tokį paprastą kanceliarinį peilį, svarbu, kad būtų jis aštrus. Ir apipjaunam šituos išlindusius klijus, kad galima būtų daryti armavimo darbus. Štai, gaunasi va toks paviršius. Jeigu žiūrėti iš viršaus, tarkim, tai yra tam tikras lūžis. Tai čia yra visiškai normalu ir šitą vietą netgi galima kartais pašlifuoti. Naudojam štai tokį šlifuoklį. Čia yra kažkoks kinietiškas įrankis gipsokartonui šlifuoti. Tai šlifavimo popierius yra 60 arba 40 grubumas. Ir užtenka va taip 2 kartus perbraukti ir viskas. Ir šitas va kampas, jisai bus kur kas glotnesnis ir armavimo darbams jisai bus geresnis. Bet tai nėra labai kritinis dalykas. Dabar jeigu kalbėti apie vidinę pusę, va šitą, kurią mes klijavom, tai jos šlifuoti niekaip nereikia, užtenka tvarkingai peiliuku nupjauti. Bet iš lauko pusės mes naudojam Jasper kažkoksai tai. Jis 30 eurų kainuoja, jis labai paprastas, pigus ir, sakyčiau, kuo pigesnis, tuo geriau tarnauja. Jau daug laiko jisai pas mus. Iš pradžio naudojam žirafą, toks išlifuoklis ant ilgo koto, bet mes jį sudeginom. Galbūt jisai tam nelabai tiko, bet va šitas va pats man labiausiai patinka. Nėra skirtumo, galima imti naudoti bet kokį kitą šlifuoklį, kuris tik tais yra. Svarbu, kad būtų pakankamai grubus šlifavimo popieris ir būtinai reikėtų naudoti, prijungti statybinį siurblį, statybinę tą siurblio žarną.